Šiandien keliausime dviprasmiškoje Angolos sostinėje. Lankysime triukšmingiausius pasaulio turgus, taip pat vyksime labai įdomios gamtos pakrantę, pro unikalių žvejų kaimelius. Spaudžiam like, prenumeratą ir važiuojam! Transportą. Gerai, aš jau su vietiniais pajausim galę. Čia mano draugas. Atvažiavau į mažąją gatvelę, kur šalia ant šaligatvio išsidėstęs turgelis. Moteris pardavinėja viską. Nuo daržovių, vaisių, mėsos, žuvies. Turgaus prieigos, daug pardavėjų jau čia būriuojasi, tie, kurie nenori susimokėti už vietą. Daug kvapo, daug visko triukšmo. Linksmybių skirelis, daug visko, kainų nežinau, bet turėtų būti pigu, nes kaip turgus labai pigus visas. Aišku, kuprinė visą laiką priekį, kur daug žmonių. Dabar į paprastą taksi, geras važiukas. Lenda. Penkiesi į galą. Tá que meter, você quer comer? Na próxima, quando vier, vou dar brinde. Juokingai atrodo mane. Yra tokia pasaulio vėliava, balta, juoda, balta. Nėra, ne? Teenager, they are in a discover age. Knowing that they are in discover age, they want to test every single stuff. Yeah, adolescents are like this. Testing the sexual intercourse, they get pregnant. And they cannot stop because it is a, how can I go, aborto. They cannot take out the baby. Like me, I'm supposed to get married when I become rich. I'm not rich at all to get married. Pasakoja dabar apie vedybas, kad labai jauni susitokia. Dažniausiai 14, sako, tuokės ir jų vaikus gimdo čionais. Tik jo mama jau buvo 16 ir 18 kita. Jisai yra beje iš 11 vaikų šeimos, kur yra 2 mamos. Kadangi tėtis susitokia su 2 žmonom. Labai didelė šeima, sako, nuo 10 iki 15 vaikų. Sunku net įsivaizduoti, kas ten darosi. Dabar einu link vaisių ir daržovių turgaus. Labai daug žmonių, labai daug triukšmo. Reikia saugoti tašę, kokie avokadai girdėjo. Reikia saugoti ir tašę, bet bus įdomu. Dar nedariau, o čia jau prasidėjo tokia suirutė gera. Pasivaikštai, tai jaučiasi tikroji Afrikoje. Begalė žmonių, begalės moterų su vaikais. Kaip filmuose. Prisigimdo po 10 vaikų ir po to visi pardavinėja kažką, nes kitaip šeimas išgyventi negali. Ir vaikai, ir mamos. Turguje skirelis, kur gamina valgį, tai pabandysiu gal paragauti tradicinio maisto ir šviežiai pagautos žuvies. Pietus valant patogu restorane, kai valgai. Ragausiu žuvį, dar kūdžių
tešlą, bulvių košę. E a mesa não é igual. Visus susišvėjus, papietavusim. Gerai. This is mine. Prinešė viską. Tešla. Ragausiu kaip vietinis. Reikia atsiplėšti tešlos. Gal nieko? Netesty. Nežinau. Čia reikia mokėti valgyti. How is it? Bulvių košė. Very nice. Okay. Miltai atrodo gerai žnybėm žuvies dar. Yeah, we used to eat with our own hands, fingers. Bandom. But it's normal to. Padažu. O. Šiaip Very good. žuvis labai skaniai. Yeah, I know about. Varom toliau. Se eu falar contigo, eu não conheço, não? Nelabai pyksta žmonės. If you're doing videos, let me explain we suffering. Atvažiavau prie paplūdimio, stovi keli bungaliukai, šiaip visas toks laukinis paplūdimys, mažai žmonių. Eisiu pasimaudyt ir kai ką parodysiu jums įdomaus. Jaučiasi tarsi kokie Karibai būtų. Švelnus vėjelis, lauke 32, lysi į vandenį. Seniausiai Angolos teritorijos gyventojai buvo medžiotojai ir rinkėjai, kalbėjo koisanų kalbomis. Jų buvo nedaug ir teritorija buvo retai apgyvendinta. Plintant bantams apie 1000 metus vietinius gyventojus asimiliavo ir išstūmė į pietus. Pietų Angoloje yra likę šių gyventojų likučiai. Bantai, kurie buvo žemdirbiai, medžiotojai ir rinkėjai, savo ekspansiją pradėjo iš tropinių miškų dabartinių Nigerijos ir Kamerūno pasienio. Dalis senųjų bušmenų išliko pietinėje Angoloje. Jau turbūt supratote, ko garsus šis paplūdimys, tai yra laivų kapinės. Paklausite, kur suyra visas metalas? Ogi galima rasti įvairiausių gabalėlių ant smėlio. 15 amžiuje Portugalai pasiekė Afrikos pakrantės. Užmezgė ryšius su dabartinė Angolos teritorija valdžiusią Kongo imperiją. Europiečiai siekė skleisti krikščionybę. Iš pradžių Kongo ir Portugalijos santykiai buvo labai draugiški. Valdovai apsikeisdavo diplomatiniais atstovais, laiškais. Kongas siekė priimti pažangesnę vakarų kultūrą. Dėl ko ilgainiui valdovai Manikongai ėmė vadintis portugališkais vardais. Priėmė krikščionybę ir ilgainiui sumišo su vietinėmis afrikinėmis religijomis. Nuo 16 amžiaus Kongo ir Portugalijos santykiai įgijo vis didesnį įtampą. Augant Afrikos vergų prekybai, Portugalai ėmė masiškai gabenti vietos gyventojus kaip vergus į Brazilijos koloniją. O Manikongams, atsisakant pildyti Portugalijos norus, prasidėjo atviri susidūrimai. Portugalai kišosi į valstybės reikalus, siekdami ją suskaldyti, naudojasi laukinėmis gentimis gyvenusiomis Kongo imperijos pietinėme ir rytinėme pasieniuose. Labai šilta jūra, gera maudytis. Savijauta tokia kaip kokioj Brazilijoje. Visi kalba portugališkai. Nors iki 19 amžiaus pabaigos Portugalai neturėjo politinės įtakos didžiojoje Angolos dalyje, jų kultūrinė įtaka buvo stipri. Ir įtakojo vietos gyventojų papročius, religiją, kalbą. Luandos miestas buvo vienas labiausiai klestinčių Portugalijos imperijos miestų, kuris sėkmingai eksportavo afrikinės prekes, palmių aliejų, vašką, juodmedį, dramblio kaulą, medvilnę, kavą, kakavą. Portugalai pradėjo šalies ekonomikos vystymą. Buvo tiesiami geležinkeliai, keliai, tačiau pagrindinis turtas kaupėsi pajūrio miestuose ir atvykėlių Portugalų rankose. Tuo tarpu didelė dalis vietos gyventojų liko diskriminuojami ir jų gyvenimas negerėjo. Ragausim šviežią papają. Žiūrim.
erelis būtų. Portugalijos kolonijoje stiprėjant diskriminacijai, taip pat centralizacijai iš Portugalijos pusės prasidėjo vietinių tautų judėjimai, kurie 1960 išaugo į Angolos nepriklausomybės karą. Karą inspiravo ir tai, kad tuo metu kitos Bakongų sritys tapo nepriklausomos nuo Belgijos ir Prancūzijos. Prasidėjusio karo metu tapo aišku, kad sukilėlių pajėgos nevieningos, etninių grupių pagrindų formavosi skirtingos politinės jėgos. Įvykus perversmui Portugalijoje 1975 metais Angola atgavo nepriklausomybę. Tačiau, kai jau buvo žinoma, jog Portugalijos valdymo organai ir kariuomenė paliks Angolos teritoriją ir perduos valdžią nacionalistiniam grupuotėm, prasidėjo masinis civilių Portugalijos piliečių išvykimas. Nepriklausomybės karo metu susiformavusios etninės politinės grupuotės nesutarė tarpusavyje ir pradėjo naują Angolos pilietinį karą. Šis karas tapo šaltojo karo dalimi, kadangi atskiros politinės grupuotės buvo remiamos dviejų pasaulio supergalybių – Sovietų Sąjungos ir JAV. Angolos pilietinis karas vienas didžiausių ir kruviniausių šaltojo karo konfliktų. Kilo iškart po nepriklausomybės suteikimo ir truko 27 metus, nuniokodamas ekonominę, socialinę santvarką ir žlugdydamas naujai gyvavusios nepriklausomybės šalies stabilumą. Dėl valdžios tarpusavėje kovojant trims didelėms ir dar kelioms mažoms grupuotėms žuvo daugiau kaip 500 000 žmonių. Milijonai Angolos pabėgėlių buvo priversti išvykti iš šalies arba persikraustyti į kitus regionus. 2002 metais karą laimėjo sovietų lemiama pusė, kuomet buvo nužudytas unitoje lyderis Jonas Savimbi. Dabar tai vyraujanti politinė jėga Angoloje, nors visos konflikto pusės yra aktyvios politiškai. Žinote, kad Angolos vėliava yra panaši į Sovietų Sąjungos? Sraigtas industriniam darbininkam, o mačetė ūkininkam. Šiandien važiuoju naujų kelių ir labai daug policijos patikros postų. Ir kiekvienam stabdo kaip tyčia. Tai labai svarbu, kad būtų tvarkingi dokumentai iš nuomos punkto. Teko šiandien dar ir susimokėti $2, kad praleistų, nes tiesiog prie bet ko kabinėjasi pareigūnai. Taip nepiktai, nepiktybiškai. Daug streso nesukėlė. Per kokias 5 minutės diskusijos, angliško, portugališko akcento susitvarkiau. Atvykau į žuvų turgų. Tokia gera betvarkėlė čia visur. Daug žmonių, kvapų, triukšmo. Matot, koks žuvų turgus galingas. Kaip tik žvejai parplaukė šiuo metu iš jūros ir neša viską tiesiai į turgų. Visi bando parduoti, šaukia dar labiau vienas per kitą, pirk mano žuvį, kokia gera. Bet tvarkėlė nelabai saugu, tiesą sakant, čia. Gali ir kišenės gerai patikrinti, bet įdomu. Galingas turgelis, tai tokia betvarkė. Ir žvejai, ir gamina žuvį, ir daržovių, ir vaisių, ir visko. Čia turbūt ne tik angoliečiai, bet ir Kongo valstybės piliečiai. Atvažiavau pusiasalį, kur labai daug žvejų.
Šiame kaimelyje matote ir džiaviną. Smėliukas užklimpau su savo mašinėlę, bet išstūmė už kelis $. Šalia šių gražiųjų uolų yra žvejų kaimelis. Autentiškas, šiaudinė siena, šiaudiniai stogai. Labai įdomu, žinokit, kai už nugaros tūkso uolas, kitoje pusėje jūra, žvejai tada parplaukia, žuvį išima. Viską vietoje šviežiai ir parduoda. Krabai, mažos žuvis, didelės žuvis. Mačiau, omarą nusinešė vienas. Čia vėlgi šviežiai iškrauta žuvis iš valčių. Susitvarko tinklus vietiniai žmonės prieš rytojų žvejybą ir vėl naktį išplauks. O dabar yra rytas, apie 11, jau gal diena. Virajas džiavina. Dar visokiausias kitokias žuvis. Gyvenimas kaimelį verda aplink tinklų gamybą, žvejininkystę ir visa kita, kas gali būti ištraukiama iš jūros. Dar vienas žvejų kaimelis, vėlgi visas iš nendrių, iš šiaudų pastatytas, labai autentiškas, bet jau šioje vietoje žuvis susitvarkė visi, žvejų matau parėję nuo valčio, dabar jau tik moteris imasi savo darbų, džiovina, tvarkosi. Pirmą kartą keliaujant pasaulyje, prie manęs prieidavo vietiniai gyventojai ir prašydavo duoti darbo. Galvodavau, kad esu vietinis verslininkas ir galiu jiems pasiūlyti užsidirbti. Bendrai susidariau įspūdį, kad jiems uždirbant po $1,5 per dieną, tai yra 50 per mėnesį, už juos galima ir pragyventi. Bendraudamas su įvairiais žmonėmis susidariau vaizdą, kad mokėti tiek mažai, tai yra normali praktika. Dėl labai didelio gyventojų prieaugio visur nežmoniška bedarbystė. Jeigu darbdavys Portugalas, mokama šiek tiek daugiau $70. Kaip man jie sakė, kažkaip amoralu mokėti 50. Kaime yra veržliukų veikykla, uždengta nuo saulės, kad neperkaistų. Sostinėje Luandoje gyvena daugiau nei 10 milijonų žmonių. Tai pagrindinis šalies uostas ir pramonės centras. Komerciniai ir pramonės kvartalai išsidėstę aplink giliavandenį uostą. Pagrindinės eksporto prekės – nafta, kava, deimantai, geležies rūda, žuvies produktai. Čia perdirbama nafta, gaminamos transporto priemonės, tokios kaip krovininiai triračiai motociklai, priklausantis kinams, taip pat išvystyta tekstilės ir maisto pramonė. Didelis oro uostas ir geležinkelio mazgas, susisiekiantis su Dalatano geležies kasyklomis, kurios
kurios neseniai vėl pradėjo kasti geležies rūdą, nes per pilietinį karą traukinio linijos buvo sunaikintos. Spėkite, kurią šalį pagrindė eksportuojama žaliava. Ogi vėl išgirsite Kinijos vardą. Luandą 1576 metais įkūrė portugalų tyrinėtojas Paulo Dias de Novas. Iš pradžių mieste gyveno 100 šeimų kolonistų ir 400 kareivių. Nuo 17 amžiaus iki 19 vidurio tai buvo pagrindinis uostas, pro kurį buvo gabenami vergai iš Afrikos į Braziliją, tuometinę Portugalų koloniją. Į šią prekybą buvo įsivėlę vietiniai vadai ir kariai ir iš jos praturtėję. 17 amžiuje imbangalai tapo pagrindiniais mbundų konkurentais, tiekiant vergus Luandos turgui. 6-ame amžiaus dešimtmetyje per metus būdavo parduodama iki 10 000 vergų. 19 amžiaus viduryje Luandos uostas buvo atidarytas užsienio laivams ir miestas tapo vienu labiausiai išsivysčiusių miestų Portugalijos imperijoje už Europos ribų. Daugybė prekybos kompanijų eksportavo palmių ir žemės riešutų aliejus, vašką, kopalį, medieną, dramblio kaulą, medvilnę, kavą ir kitus produktus. Tuo metu atsirado Angolos gyventojų vidurinysis sluoksnis. Vėliau spauda netgi vadino Luandą Afrikos Paryžiumi. 1975 Luanda tapo nepriklausomos Angolos sostinė. Dėl nepriklausomybės paskelbimo ir prasidėjusio Angolos pilietinio karo dauguma baltųjų paliko miestą. Jie išvyko į Portugaliją arba sausuma į Pietų Afriką. Mieste kilo krizė, nes likę afrikiečiai neturėjo reikiamų įgūdžių palaikyti miesto infrastruktūros. Dėl pilietinio karo pabėgėlių aplink Luandą susidarė kilometrus besitęsiantys lūšnynai. Po pilietinio karo Luanda tapo vienu brangiausių miestų pasaulyje. Štai šioje forto pusėje matote senąjį lūšnyną, kurį po truputėlį valys ir statys naujus gražius pastatus. Todėl, kad čia šalia pajūris su gražiu vaizdu. Tokio lengvo bardakėlio miestas. Matosi šiek tiek ir portugališkų namų architektūros likę. Šiek tiek ir nešvaru, šiek tiek ir kvapų yra, bet toks afrikietiškas tikras miestas. Įdomiausia, kad kai atskrendi iš Europos, tai ten vėsu, tai čia yra karšta. Iš karto karščio banga tvoskiai išėjus iš oro uosto. Supuola taksistai, siūlo trigubam kainą važiuoti su taksi. Gražu šiaip. Patvarkytų vietų yra ir nešvarių visokių. Gatvelė, kurie filmuoja klipus. Tai išpaišyta grafičiais. Tai visi reperiai ateina čionais. Prisipirkau marakujų. Labai didelės. Yra marakužia, jau da. Tokios galingos. Turėtų būti ir labai skanios. Esu miesto paplūdimyje. Labai gražiai viskas tvarkyta šioje zonoje. Daug vietinių ilsisi, maudosi, sulindai pavėsinės. 35, tai saulės tikrai karšta. Spėkite, kas yra turtingiausia moteris Afrikoje? Ogi Angolos prezidento duktė Izabela dos Santos, paskirta valstybinės naftos kompanijos direktorė. Jos turtas sukrautas privatizuojant naftos ir deimantų verslus. Kadangi Angolos biudžete naftos eksportas sudaro ne 90% ir ji yra antra didžiausia po Nigerijos naftos eksportuotoje Afrikoje ir net 14 pasaulyje, taigi nekeista, kaip korumpuotoje šalyje pinigai suteka į valdančiųjų rato kapšą. Juokingiausia, kai paprašiau vietinių papasakoti apie savo prezidentą, jie jį įvardėjo kaip labai gerą ir daug padariusi dėl šalies. Aišku, nesudėtinga atrodyti sunkiai dirbančių ir pasišventusių tarnauti savo šaliai, kai valdai televiziją ir kitas žiniasklaidos priemonės. Daugelis vadinamojo dabartinio Angolos elito atstovų baigė mokslus Lisabonoje, Londone ar Keiptaune. Dabar jiems tėvynėje susiklostė labai geros sąlygos siekti karjeros. Tačiau iš visų 30 milijonų Angolos gyventojų toli gražu ne visi mėgaujasi prabangą ir gerų gyvenimų. Korupcija, milžiniška socialinė skirtis, demokratijos stygius. Tai tik maža dalis šios Afrikos šalies bėdų. Tarptautinės organizacijos Angolai pagal korupcijos indeksą skiria 10 nuo galo vietą viso pasaulio sąraše. Daugelis aukščiausių Angolos pareigūnų, verslininkų ir kitų elito narių gyvena labai gerai. Jie uždirba milžiniškus pinigus, moka didžiulės sumas už savo namus, jachtas ir automobilius. Tačiau didžioji dalis šalies gyventojų glaudžiasi lūšnynuose ir gyvena žemiau skurdo ribos. Sostinėje Luandoje lūšnynuose gyvena beveik 2/3
trečdaliai iš visų 10 milijonų šio didmiesčio gyventojų. Nameliai čia mediniai, o maistas gaminamas bendrai lauko virtuvėse. Gatvėse mėtosi šiukšlės, nėra geriamo vandens. Žmonės maudosi ir prausiasi purvinoje lagūnoje, kurioje dar atlieka gamtinius reikalus. Šie žmonės per dieną priversti išgyventi vos už $2 per dieną. Vakaras atvėso, dabar nebe 35, o 30 jau tik tais. Einu pasivaikščioti į Landos promenadą. Restoranėlį, žmonės ilsisi. Nusipirkau avokadų. Vienas avokadas kainuoja 20 €. Bet sunokęs, skanus, ekologiškas, pajūryje. Labai faina. Dėkui, kad kartu keliavote po šį regioną. Tikiuosi pasimaitinote šilumą, įdomybėmis ir egzotiką. Lauksiu jūsų komentarų diskusijoms. Spaudžiam like, prenumeratą ir susitiksime kitoje dalyje, jau gentyse. Iki.